1937 metais Smetona tarė. Ar ne per daug įsigali vadinamasis modernizmas, mūsų inžinierių imamas iš Italijos ir kitų vakarų kraštų? O juk mes gėrimės ir didžiuojamės turį savo lietuviškų trobų, kryžių ir koplytėlių palikimo. Kodėl architektai nekuria lietuviškai? Kad tik nenutautintume Lietuvos, besiekdami ją sumoderninti. Ar tikrai Kauno modernizmas nebuvo lietuviškas? Pokario tarpukario architektūra buvo pasmerkta kaip buržuazinė ir formalistinė, o lietuviams jis spinduliavo patriotiškumą ir priminė laisvą Lietuvą. Tad šiandien kviečiu paieškoti Lietuvos modernizmo Kauno gatvėse. 1921 metų įsakymas kariuomenei skelbė, kuriamas Lietuvos karo muziejus turi prakilnų ir garbingą tikslą. Pagaminti būsančiom kartom amžiną paminklą to, kaip Lietuva per amžius prieš varginta numetė vergijos pančius ir su ginklu rankoje per skausmus ir kovą pasiekė savo nepriklausomybę. 30 metais, norint paminėti Vytauto didžiojo mirties 50-metį, buvo nutarta statyti ne paminklą, o tautos muziejų, sujungiantį daugumą tuo metu sostinėje buvusių muziejų. Čia ir įsikūrė Vytauto didžiojo karo muziejus, prieš tai buvęs sename buvusiame Dono pėstininkų pulko maneže ir nacionalinis Mikalojaus Konstantino Čiurlionio dailės muziejus. Kalbino Vaida Petrulį, modernizmo architektūros bei politikos sąveikų ir Kauno modernizmo architektūros tyrėja. Be abejo, jisai sukurtas kaip simbolis, jisai liko kaip simbolis. Čiurlionio galerija ir liko Čiurlionio galerija, tai yra, aišku, istorijos muziejus jau visai kitą istoriją pasakojo, liko tik tai kiautas. Vienybės aikštė, prieš kurią stovi ir stovėjo karo muziejus, buvo svarbiausia valstybės aikštė. Net 1940 metais, jau atgavus Vilnių, pagrindinės vasario 16 iškilmės vyko Kaune, Vienybės aikštėje, o Vilniuje šventėje iš valstybės vadovų dalyvavo tik premjeras. Petrulis pabrėžė, kad svarbu ne vien paskiri pastatai, bet ir Kauno architektūros visuma. Jeigu mes kalbam apie kažkokį tai identiteto puoselėjimą ir skatinimą, tai vėlgi galbūt nereiktų jo sieti vien tik tai su simboliais, pastatais simboliais, bet labai buvo svarbu, kad tiek Kauno naujamiestis, tiek Kauno žaliakalnis, jisai turėjo tokią specifinę aurą, kurią sudarė būtent visuma šitų pastatų. Ir tai, kad tu eini gatve ir tu gali matyti visą miesto vaizdą, kuris yra sukurtas tarpukariu. Prisikėlimo bazilika tarpukario palikimas sąjūdžio metu buvo labai svarbi, nors per laisvos Lietuvos gyvavimo laikotarpį nebuvo spėta jos pastatyti. Tu tarp Vytauto didžiojo karo muziejus savo ideologinės svarbos nepraranda ir šiandien, nors sovietmečiu buvo naudojamas propagandai. Kiekvieną kartą atranda savo santykį. Vienintelis toks didelis, tikras miestas, kuris turi tą ambiciją kažkokia tai urbanistinė stiprė. Tai jisai labai svarbus, bet pokario metais sovietmečių vėlgi jisai buvo kaip atmintis, kaip jau mes kalbėjom, kaip tam tikras krislas, kurio tu negali atsisakyti, negali ištrinti. Kauno sąmonėse buvo svarbus ir tarpukario, ir sovietmečių. Tad praktiškai galime teikti, kad sovietmečių turėjome dvi sostinės. Vilnių kaip oficialija sostinė ir stiprybės iš ATR ir LDK laikų nešėja ir Kauno. Kaip sostinė širdise, primenančia nesenus gerus laikus.